akcininkams atrodo, kad pardavimus galiu pakelti į kosmosą. Taip žmonės įsivaizduoja, bet geriausia, koks yra mano verslas, žinau aš. Tele2 verslai pagal jūs. Sveiki, mėly bičiuliai, čia Laisvės televizijos rubrika, kuri vadinasi Ko toks laimingas? Šiandien kalbėsime apie laimę ir apie tuos laimės hormonus, kurie išsiskiria, kai tu pamatai kažką naujo. Ir aš suprantu, kad turime specialistą šioje srityje. Savanta. Savanta, guru ir saviugdos mokytoja Šarūnas. Sveiki, guru Šarūnai. Sveiki, sveiki. Kalbant apie laimę ir kai... Laimė išsivysto tokį kai geri skanų vandenį, ar ne? Taip, taip, šitą jau nuo savęs nustumėm, bet jo, bet aš turbūt turėjau menys klausimas, kodėl toks laimingas, nes kažką gal pastebėjai tokio, kas tau sukėlė laimės hormonus naujausiam Apple'o pasirodymui? Kiekvieną rugsėjį ir kiekvieną rugsėjį laukiu. Be abejo, daug aš, kai mes darom savo laidas ir unboxo, visi sako, Apple fanboys, nešiok Apple kepurę ir viskas. Kremus. Ir būk kremus, ta prasme. Ir visi mato, kai darau vieną ar kitą filmuką, kiek galbūt pats esu netoks šališkas viena ar kitai pusė, bet vis tiek linkstu labiau prie to, ką naudoju kiekvieną dieną. Ir rugsėjis yra tas metas, kai mes kiekvienais metais turime Apple eventą ir mes turim pristatytus naujus modelius iPhone'ų būtent. Tai čia yra tas eventas, kuris skirta tokie platesnei publikai labiau, būtent, ne tas, būtent, kur... Ne tas birželio. Jo, birželis labiau programišių ir keli produktai būna, kai įsimaišia, o čia jau yra tas, kas jau visas pasaulis laukia ir greičiausiai naudosis tais įrenginiais. Mhm. Ateinančius metus kelius. Tai rugsėjo 12 diena buvo ir pristatyti 4 nauji iPhone'ai, 2, bet didžiai skiriasi, 4 nauji iPhone'ai ir 2 laikrodžiai nauji, Apple Watch'as 9 jau netgi, jau sunku netgi sekti skaičiuoti. Ir ko aš pats tiesiog nelaukiau, nes gandai vienokia ir kitokia buvo, bet pristatytas ir Apple Watch Ultra 2, tai čia yra Ultra 1 ir aš jį pasiėmiau prieš pusantro gal mėnesio, nes tikrai netikėjau, kad išeis antras ir dabar, bum, antras. Dabar nežinai, ką daryti. Žinau, ką daryti, nieko. Gerai, o kas skiriasi, tai dabar pasakyk man žmogui, kuris niekada neturėjęs išmanių laikrodžių. Apie laikrodžius galbūt visi be abejo žino tas funkcijas standartinės, kad yra sporto, sveikatingumo funkcijas, kur tu prižiūri savo ritmą ir taip toliau, ir visos sporto programos, anglies. Degunės kiekis kraujyje, nes anglies kraujyje. Anglies dvideginis gal išėnas. Visos tos standartinės programos, ko ir tikiesi, miegas ir taip toliau. Ir visą laiką vis kažkas naujo atsiranda. Be abejo, tu nuo laikrodžio prie laikrodžio kas metus nešokinėsi, nes nebėra toks didelis technologijos šuolis apskritai visose sferose, ką mes naudojame kasdieną. Nebent tai būtų va dabar dirbtinio intelekto šuoliai labai dideli, bet kas liečia kasdienę technologiją, kurią mes naudojam, tai nebūna tokių didelių šuolių. Tai šiais metais, apie ką aš noriu, tikrai gal iš laikrodžių pusės, tai yra nauja, labai viena nauja funkcija, vadinama double tap, va šitova, kur visa prezentacija tiesiog minkia ančiuką rankoje ir ką tai reiškia, kad... Čia tiesiog neprasme. Taip, nu, va taip ranka daro, kai, tai žodžiu, double tap, jo. Ir ką jinai daro, jinai, tu gali valdyti laikrodį nepalietis jo ekraną su tokiu judesiu. Aš žinau, logiška, nes man daug kartų yra tai buvo, esu su laikrodžiu, rankai, nežinau, šunį, tarkim, vedžioji, ar kavos podelis kažkas, ar kažkas vyksta telefono ekrane ir tada tu su nosim bandai ten atsiliep, paspaust ar kažką. Tikrai būna tokių ir daugelis tikrai sutiks, o dabar galėsi pajudinti du pirštus ir atsiliep, tarkim, numest ragelį. Nu, toks logiškas sprendimas, bet jie tada pasakė, kad tu galėsi labai daugiau dalykų daryti. Pranešimą numest, ten atrašyti quick reply kažkokį tais ir išjungti žadintuvą. Tai tu miegi labai, skamba žadintuvas ir viskas, nebėra manęs mytę kitam. Ta prasme, dar sunkiau bus atsikelti, jeigu tu miegi su laikrodžiu. Kreizu. Tai toks kreizovas dalykas, bet šiaip pagrindinis be abejo dalykas. Kodėl tu turi miegoti su laikrodžiu? Nu, nes kam tada si miego funkcija ant laikrodžio, kad tu sėktum? Vau, wow, ta prasme, tave priverčia miegoti su priverčia, laikrodžiu. Priverčia, o tada, nu žodžiu. O be abejo pagrindinis dalykas, tai ko laukia iPhone'o naujų, tai 2.15 paprastieji iPhone'ai, DJI 15 ir plusas, šiais metais pas jos grįžta, ateina iš praeitų metų pro serijos tas dinaminė sala viršui, tokia piliulė, kur daug informacijos, tai ko galima ir buvo tikėtis pernai metais, kai pristatė aukštesnė modelyje, tai greičiausiai kitais metais ateis į žemesnės klasės, nors Apple vis laik prašo nesakyti žemesnės klasės, bet oh well. Visą klasę aukštą. Oh well. Tai šitas dalykas, naujos spalvos, naujos atnaujintas procesorius, atnaujinta kamera pagaliau, nes dabar negaliu, nenoriu sumeluoti, bet man rodos kokių
kokias 6 kartas gyvenom su 12 megapikselių kamera pagrindinėmis telefonas, dabar jau kiam 8 turim. Yes. Ir be abejo, sensorius, tai skaičiam popieriaus gan keistai atrodo visą laiką, bet Apple'as turi savo būdą, kaip tuos skaičius padaro priimtinesnius visiems, tai naujas telefonas be abejo fainesnis yra Pro versija. Okay. Tai ta, ką mes turim Pro ir Pro Max'ą, du dydžiai, titaninis korpusas, ko niekada nebuvo, tai dar lengvesnė materija pati iš ko padarytas ir dar tvirtesnis korpusas. Daug yra gandų dabar, kad ten iš tikrųjų ne taip yra tvirta, kaip yra iš tikrųjų. Yra jau pradėjo daužyti su plaktukais? Yra, nes Apple'as daugiau perdirbtų medžiagų naudoja viduje. Ir jie užsibrėžė tikslai, kad 2030 būti visiškai neutralus klimato kaitais su savo produktais, tai jie naudoja kitokias jau medžiagas, tai galbūt čia yra to pasekmė, bet sužinosim, kai didesnė masė žmonių gaus tos telefonus, o ne tik tie testuotojai, kurie paslapčiom pradėjo mėtyti tos telefonus, sakė dušta, kaista, stiklas blogas ir taip toliau, bet kiekvienam hateriui gali geras daiktas būti blogas, tai pasižiūrėsim, kaip iš tikrųjų bus. Tai o Pro irgi pasižymės, kaip ir sakiau, titaninis korpusas vienas iš pagrindinių dalykų jis buvo. Sensorius, kameros technologinė, nu ir be abejo tą, ką Europos Sąjungos reglamentas liepė jam padaryti, suvienodinti krovimo jungtis ir dabar jau mes turim USB Type-C ir Apple'as to nekartą nebuvo paminėjęs pačiame eventė ir viską pasuko, kad čia mes sugalvojom, nes jums geriau bus. Taip, taip. Tai be abejo, geri dalykai, faktas suvienodinti galėsi krauti su tuo pačiu ir Aikosą savo. Ir telefoną, ir kompo, kas turi pakrovėję į kroviklį, atsiprašau. Mm. Ir netgi nuo telefono galėsi krauti kitus savo prietaisus. Tai irgi toks kaip ir pliusas. Daug be abejo yra tokių dalykų, tai šiandien mes filmuojam, nežinau, rytoj 29 diena bus. Rytoj 29 diena, 8 ryto išeina Laisvės televizijos filmukas apie iPhone'us, tai galėsite pasižiūrėti. Tai jau bus išėjęs. Žinu, bus išėjęs. Jau, išėjo filmukas. Tai jau išėjo, tai jau matėt. Ačiū, kad žiūrit. Ate. Jo, bet mes nepaliekam dar Apple'o nuo šaly, nesisveikinam ir dar yra naujienos susijusios su tą kompaniją, ne? Ne tai, kad naujienos. Nu, čia ne naujiena, čia gal toksai fintikliuškė kažkokia. Geras bifas. Tikriausiai visi yra susidūrę su žinučių rašymu ir SMS'ais ir tu pats ir greičiausiai ne vienas žiūrovas bus susidūręs su tą situaciją, kad kai skirtingų įmonių telefonus turi, arba neskirtingų operacinių sistemų, galbūt taip geriau sakyti, telefonus turi. Dažniausiai mes sakom iOS ir Android, nes kitų mes galbūt nebežiūrim jau, BlackBerry nebesinaudoja daugelį metų kažkas. Kai sinti žinutę iš iPhone'o į Androidinį, iš iOS į Androidą, mes turim tos Blue Bubbles ir Green Bubbles. Jeigu aš išsinčiu iš iPhone'o į iPhone'ą, mes turime mėlynai susirašinėjom, jeigu išsinčiu iš iPhone'o į Androidinį, mes turim žalę burbuliuką, kas reiškia, kad jis nenaudoja iPhone'o, galbūt statuso parodymas kažkoks, nežinau, bet Apple'as tai pasako, kad tu nebenaudoji jų turtingos komunikacijos to serviso. Išeini iš jų zonos ir visa informacija, kurią tu perteiki per žinutes, jau eina SMS'o žinutė, ne internetu kažkur, bet grinai per mobilojo operatorių, tuos senuoju 30 metų technologiją, kuri vyravo nuo pačių seniausių. Tada mes negalim išsiųsti gražių nuotraukų aukštos kokybės ir būna, kad tikrai tikiu, kad esat išsiuntę video tarp skirtingų platformų ir kitas žmogus sako, ką tu čia man atsiuntėjai. Mm. O jis gauna MMS'ą, tą 2 kilobaitų filmuką, kuris kaip GIF'as veikia, nes GIF'as veikia, nes negali įsižiūrėti, kas tam filmuke. Tai žodžiu, yra tokia problema ir nei Apple'as nori nusileisti iki Google'o lygio, nei Google'as nori pakilti, matyt, arba atvirkščiai. Apple'o visiškai neįdomu tas RCS'as, Rich Communication Service, ką dabar Google'as pušina visuose savo telefonuose ir po defaultų įjungta šita sistema yra, kad su Google Messaging appsu žmonės lygiai taip pat bendrautų kaip su iPhone'u bendrauja su iMessage'o appsu. Tai reiškia, galėčiau siųsti nuotraukas, emojis, sureaktinti tavo žinutę, uždėti širdelę ar ten dar kažką. Tą, ką turi Messenger'is, Facebook'o, Viber'iai, WhatsApp'ai, viską, ką... Kurie jau ten dviem žingsnis į priekį. Jau taip. Ir tas žmogus, kuris dažniausiai nori šitais dalykais naudotis ir neįsivaizduoja, kokius įrengius naudoja, dažniausiai sako, turi Viber'į ar WhatsApp'ą, susirašom ten, enkriptinta, viskas saugu. Jo, paliekam tas. Ir paliekam ir nieko. O Google'as bando, kad to nereikėtų ir jau matyt, tas traukinys seniausiai yra nuvažiavęs. Ir bando jį pasivyti, tai dabar reklamas. Tai keistant, kodėl jie šitą... Nu, tai važiuoriai keistant. Oldschoolinę technologiją biškai bando pušti. Ne, jie nepušina oldschoolinės, jie nori naują technologinį įvesti, bet... kur jau kiti adaptavė yra ta technologija pas save third party aplikacijas ir nuėja, o jie nori pasivyti, neišeina, visi eina tiesiog į Messenger'e, Viber'e, tam, kad, pavyzdžiui, dabar Google'o patenkinti jų norus,
iPhone userį turėtų atsisiųsti Google aplikaciją ir naudoti jų aplikaciją, taip, nu kam to reikia, tai žodžiu, pykstasi. Bet Google'as bando nepaleisti ir paleido aplikacijas mokindamas, tiesiog mesdamas visus akmenis į Apple daržą, kad o, dabar pažiūrėkit, kokį naują produktą Apple'as pristatė, iPager, ir ten pip-pip tokie, ir be abejo, nu, ten daug reikėtų reklamą tą pažiūrėti, man rodos, nuorodą bus įdėjęs ten yra pažiūrėti, ir jie visą laiką metą, kodėl Apple'as neįsileidžia mūsų į savo ekosistemą, gi visiems bus nuo to geriau. Nu, žodžiu, jie ant tiek bando savim rūpintis, bet visiškai nepasirūpina mumis tais klientais. Tai va, tai jie abidvi tos kompanijos taip bando pirštus į save sulenkti, kad pamiršta mus, tos savo vartotojus. Core bazė. Core bazė. Bet va, kas rūpinasi savai žmonėmis, tai savo darbuotojais, tai Omnisentas. Okay. Mes turėjom praeitą laidą integraciją, dabar vėlgi turim ir netgi aš tik dėl to, kad būtų, kad ištransliuota visa žinutė, yra keli punktai, kuriuos noriu pasakyti. Kaip jie rūpinasi savo žmonėmis. Tai be abejo yra kas ketvirtį peržiūri visų darbuotojų algų sistemą. Bet į gerąją pusę tam tik. Tai čia jau priklauso nuo tų žmonių, greičiausiai. Bet gal tu žinosi, kas yra naujausias silicio slėnio metodikas darbo vietoje? Ne, bet aš įsivaizduoju, kad... Skamba gerai. Didelę dalį dėmesio skiria ir tai, kad žmonės galėtų susikurti savo darbo vietą tokią, kiek nori, netgi leidžia ir namuose susikurti darbo vietą. Ir jeigu neklystų, procentaliai 70% žmonių dirbančių kompanijų yra tie senior lygio darbuotojai, iš kurių gali pasisemti žmonės daug darbo patirties. Ir jeigu irgi neklystų, neribotas kiekis biudžeto yra savęs tobulinimo kursų ir taip toliau. Ir lygiai taip pat prie papildomos sveikatos draudimo prideda ir terapijas, jeigu to reikėtų. Bet čia gerai. Žinai, psichologinė terapija turbūt reikalinga netgi tada, kai tu esi laimingas, kaip sakome, mūsų laidoje, nes vis tiek tu gali dar pasitininguoti savo taip, galvą ir būti efektyvesnis. O gal kaip tik, kaip išmokt balansuoti savo darbo ir poliso režimus? Aš ir pats norėčiau tokio galbūt kompanijų dirbti, kur manimi taip rūpintis galėtų ir būti tai neišsemimi šaltiniai, bet... Bet tu tada turi ir deliverint. Turiu ir deliverint, aš ne ta žmogus, kuris deliverina, kaip matot. Jo, tai ties, kad tie, kas ieško ir kažkas domės šitais darbo pasiūlymas arba būtent darbo tokioj kompanijai, tai nuorodą rasite prašymę, kur galėsite pasižiūrėti. Taip va. Kas yra įdomu, iš tikrųjų, Omnisendas ieško darbuotojų, bet apskritai, bet aš kaip pat irgi paklausiau ir pagalvojau, kad nu dabar iš tiesų įmonės bando turbūt vieną kitą peržaisti, sugalvodamas kažką naujo. Taip. Jie ten apskritai sudėlė kažkokį tai personalinę naudų koncepciją, kur tu ten gauni taškus, po to ten gali eiti spavuštus taškus. Taip, skirtingai, gali pats pasirinkti maždaug kokį tu bonusą. Gamificationas atsiranda. Jo, tai labai fainai, tai aš renku taškus, toks ir RPG elementas atsiranda ir pačiame šitame, ir jeigu man reikia, kaip jie ir įsiūlo, namų valytojo, o gal mašiną nori išsivalyti už įmonės pinigus, už savo tą bonusą. Tai pagal prioritetus. Vieni gal važinėti tai dviračių, nori galbūt dviratį sutvarkyti, nežinau. Grandinės pasikeis. Žodžiu, atsiranda gamification elementai. Dar vienas startuolis, į kurį verta tikrai įmesti akis ir pažiūrėti, kas ten darosi. Tai tikrai nuorodą pačioje aprašyme rasite. Ok, ir jeigu mes perėjom taip sklandžiai prie gamificationo ir RPG, tai praeitą kartą kalbėjom apie tai, kaip Baldur's Gate'as pakėlė kartelę. Bandėjai dar nuo to karto, nors kartais jums? Ne, aš irgi. Ne, aš dar ne. Dar ne. Nes, matai, aš grįžtu ir aš, pavyzdžiui, galvoju, aš turiu dabar 45 minutės, nu, tarp žinai, savo visų darbų, ten vakarienį ir sakyti, 45 minutės savo laiko tokio, žinai, pageimint. Ne daugiau. Nu, tai ar aš įsijunginėsiu Baldur's Gate'ą? Nu, ne. Aš įsijungiu kokį Lord of the Rings Online, kur ten yra, žinai, prabėgioji, tris misijas padarai, arba ten, žinai, Harry Potter ir bišį paskraidai. Ir viskas. Ir išsijungi, žinai, nes aš žinau, kad Baldur's Gate'as, nu, ne tas yra. Ir aš tas pats Starfield'as. Ta būtų žaidimai laukiama, nes nieko, ateis geri laikai. Aš esu įsitikinęs, kad laimė yra už kampo. Kalbant apie laimę. Taip, ir labai daug yra galimybių. Tai va, tai jo, apie jo, žaidimus. Mes kalbėjom apie RPG, dabar mes kalbėsim apie tos dalykus, kurie man žiauriai nesiseka gyvenime, nu, žaidžiant juos, nesudaužo visi, kas netingi, mano visi vaikai, mano visą gyvenimą mane nuo mažiukų, jie mane sutaškydavo ir jokių... Papasakosiu istoriją apie sutaškymą lygiai taip pat, šį kartą neinvolvinsiu tėvo savo, bet...
dabar mes kai rašinėjom, dabar yra rugsėjus, ane? Tai rugsėjus yra tas pats. Taip pažiūrėjai į Apple Watch, kad žinotum, kad yra rugsėjus. Aš visą laiką kalbant apie laiką arba datą, net pasižiūriu, bet nors nežiūriu nieko. Taip, nes neturėtum Apple Watch, nežinotum, kad yra rugsėjus. Opa! Ai, nu jo. Ir nebūtum toks laimingas. Tai rugsėjus sporto mėnesis, mes turėjom ir kašio čempionatą, ir mes turėjom paleisti naują NBA 2K24 žaidimą. Ir lygiai taip pat, jeigu neklystų rytoj, nuo dabar kaip filmuojame, kažkada šiam dienom, išeina FC 24, taip, nebe FIFA, FIFA's nebėr liko, nes dabar yra FC, nes FIFA paprašė daugiau pinigų iš EA Games už tai, kad galėtų naudoti jų licenziją. Jie apėjo visą sistemą FC 24, visas varikliukas tas pas liko, pavardės liko, klubai liko, žodžiu, viskas tas pats, kitai vadinasi žaidimas, bet... Kodėl dabar sudėjau šitos abudu žaidimus dėl to, kad sporto mėnesį, bet kad jie yra labai skirtingose įvertinimų pusėse šiuo metu. Be abejo, NBA dabar šiuo metu yra išėjęs, FC dar vis ne, kaip ten bus iš tikrųjų... Tai kuri drožė? Drožė NBA palei dugną drožė. Kodėl? Nes per metus, šiaip aš esu fanas šitos serijos ir 2K serijos pačios kaip kompanijos, nes ir Rockstar Games jiems priklauso, tai čia iš esmės ir GTA yra į tą pačią šeimą. Kuria žaidimus viskas gerai, grafiniai elementai, kada jie pasirodė pirmą kartą, buvo įspūdingi nuo NBA Live'o to į sporto kompanijos. Viskas yra žiauri kur. Kur? Kur? Viskas yra žiauri cool, karjera labai didelį aspektą sudarė viso to žaidimo, kur tu susikūri savo žaidėją, eini istoriją, ten per, ir scenaristai rašo, gal čia tarp kitko su writeriu Streiku susijęta šitas dalykas, kuris tarp kitko baigėsi. Kas komikonai nais, žodžiu. Tai va, tai ir karjeros tas modas buvo žiauriai fainas, nes pritaikytas prie tavęs ir kaip tu pasirinki, kokius sprendimus darai, nuo to keičiasi, tai žmonės jau šitą į padugnę suvarė, nes visiškai istorijos nesusijungia, jokio testinumo, niekur absoliučiai, tiesiog keli savo žmogeliuką pabiškį ir tam, kad tu galėtum žaisti prieš kitus žmonės, bent 60 valandų grino žaidimo turi paeiti, kad jisai bent jau galėtų pataikyti į krepšį, žinai, žaidimo metu. Jokių naujų, pagrindė beveik jokių naujų žaidimo elementų versijų neįdėta, be abejo naujos variklis, kuris pagerino grafiką, judesius, tai čia kiekvienais metais tas tabulėjimas yra, bet žymiai tas žmogus, kuris kelias valandas pasijungia, tarkim, per savaitę ant couch, ant šitos ant sofkytės pažaisti prie televizorius, tikriausiai nepastebės šito skirtumo. Ir monetizacija pačiam žaidime. Atsirado... Jinai buvo ir prieš tai, bet dabar dar daugiau. Prieš tai tu galėdavai nusipirkti ten tokių monetų, už kurias galėdavai taškus susidėti ir pagerinti savo žaidėją į viršų. O dabar dar ir Battle Passas atsirado, kur tu kiekvieną, net nežinau, kokiais inkrementais ten mokytos pinigus, bet iš esmės susimokė Battle Passo žaidimą, kuris kas metus išeina naujas ir vėl turėsi naują. Nu, žodžiu, kuriejai, dizaineriai yra hardcore krepšinio fanai ir kuria žaidimą su jo elementais, kaip valdosi pa žaidimas, viskas yra good, bet valdžia yra pinigiukai ir communities man rodas, dabar šiuo metu nežinau, bet vienu metu buvo antras blogiausias įvertintas žaidimas Steam'e. O kas blogiausias? Nes... Dar Overwatch'as ir... Okay. ja. Okay. Tai žodžiu, o su FC yra visiškai kitas dalykas, kad tenai galbūt tas community yra šiek tiek vyresnis bendruomenė pati, kuri žaidžia šitą žaidimą. Ir tas žaidimas yra kas savaitę atnaujinimas. Mm. Jeigu kažkas ne taip, visą laiką, bent jau taip anksčiau būdavo. Kaip dabar bus, galima tik tai laukti, kad bus tai kažkas panašaus. Tai žodžiu, sužinosim be abejo žymiai daugiau, kai išeis ir daugiau žmonių pradės įžaisti, bet hype'as NBA, kuris buvo ir nukrito, ir hype'as dabar FC žaidimo yra kaip diena ir naktis. Mm. Tai žodžiu, labai laukiu ir apie sutaškimo elementą turiu kolegą, su kuriuo daug dirbam ir jisai yra FIFA's gerbėjas, dabar FC gerbėjas. Ir mes susidarėm, kad davai per vieną dieną žaidžiam visą laiką, pasidarom per trukėlę, sužaidžiam vieną mačą. Ir aš nežinau, gal 4 mėnesius kiekvieną dieną mane muždavo ir muždavo. Ir kaip tu sakai, kad ten prieš vaikus. Ir vieną dieną atėjo lygių metas, tai pasijaučiu kaip Vilniaus Žalgiris. Arba kaip Vitas Gerulaitis, kuris sakė, dar niekas nėra prieš Vitą Gerulaitį laimėjęs 17 kartų iš eilės. tai buvo labai geras momentas. Kaip jauteisi tada? Labai gerai. Kaip jauteisi? Ką jautei?
Laimingas buvau. Taip, iš... taip. Matot, kaip mes gražiai pradėjom ir kaip logiškai užbaigėm mūsų šitą saviugdos pamokėlę, taip kad susiraskit varžovą, kuris NBA krepšinį arba FC futbolę jūs atkaltų 4 mėnesius iš eilės, tada pasiekit, o nulinės lygiosios buvo ar įmušėt įvartį? Manos 1-1 buvo. Sužaiskit 1-1 arba net ir nuliniam lygiosim ir pajusite kokią laimę ir pilnatvę savo gyvenime. Taip. Ačiū Šarai, ačiū visiems žiūrėjusiems, tai buvo rubrika Ko toks laimingas, iki pasimatymo kitą kartą. Ta. Ačiū, kad žiūrėjot iki pabaigos, iki pačios pabačios pabaigos. Prisijunkite prie mūsų Contribee prenumeratorių, paremkit Laisvės televiziją, suteikit mums šansų kurti daugiau tokių fainų laidų.